Taip, legenda pasakoja, kad kunigaikštis Šventaragis paprašė savo sūnų Skirmantą po mirties jį sudeginti ypatingo grožio vietoje, slėnyje, kuriame Vilnelė įteka į Nerį. Didysis kunigaikštis Skirmantas tėvui duota pažada nuolankiai įvykdė. Vilnios žiotise įkurdino ugniavietę ir joje sudegino savo tėvo palaikus, drabužius, artimiausią tarną, žirgą, sakalą ir mylimiausią šunį. Nuo to laiko slėnis buvo sakrali Lietuvos kunigaikščių palaikų deginimo vieta, kurioje liepsnojo vaidilučių rūpestingai saugoma amžinoji ugnis. Vėliau Šventaragio slėnis tapo Vilniaus širdimi. Čia iškilo Gedimino pilis, Vilniaus katedra.